Sveiki, bendraminčiai. Taigi, surašėme į paštą legalizuotus dokumentus, apostilizuotas korteles, tai yra Gaudijos Vaišnavų religinės bendruomenės suverenų pažymėjimus. Ir tai vyksta kas savaitę. Skubėkite, kadangi Liepos 10 notarai išeina atostogų. Ir politinė situacija labai keista, tai žinot, siūskite pažymėjimus į bet kurį paštomatą Kėdainiuose. Ir mes ten paskui, persiunčiam ir tas legalizavimas, jisai kainuoja 65 pinigus. Tai vat, toks dalykas. Dabar ties, kurie naujai prisijungėte, mes jiems iš karto jau apostilizuojam. O tie, kurie seniau prisijungė, tai jūs pasižiūrėkite, ar yra jūsų pažymėjime įrašyta žodis žmogus. Jeigu yra, siūskite. Jeigu nėra to žmogaus, tai tiesiog susirašykim ir užsakysim naują pažymėjimą. Tie, kurie užsienyje, nebūtina jums siūsti, nes kaštai labai dideli ten tų siuntinėjimo. Tai geriau naujo užsisakyti. Naujos užsisakymas yra 16 pinigų. Tai va, mėlėjai, tiek skubu, kadangi paštas ten iki 6 dirba, tai reikia dar važiuoti ir mąstykit, žiūrėkit, daug video, daug laivų darau Facebook'e, YouTube'e, Gaudijos Vaišnavų suverenai kanalas. Gilinkite, žiūrėkite. Ačiū Jums už dėmesį.